Sveiki, Žydra čia ir noriu Jūs supažindinti su Gavin Anandu, tai yra mokytojas seksoterapijos, jis žmogus 40 virš metų skyręs seksualumo vystymui, Osho community, Polynesian community ir daro tantrinius masažus, taip pat trimitą, labai daug praktikų ir labai padėjęs labai daug moterų. Aprašas detalesnis pridėtas prie šito video. Negaišim laiko ir norim pakalbėti šitam video apie tantrinį masažą. Prieš tai darant, kokiom problemom moteris ateina ir kaip tas masažas jas pakeičia pasiekiant orgazmo ar šiaip gyvenime. So, Gavin, I just asked a question saying what kind of problems they face when they come to you, and as a result of tantric massage and trumpet, what is the result? Okay, so to reiterate the main issues that women have, obviously, whether it's conscious or unconscious, most women are coming to experience their full self through orgasm. And in reaching that point, it's a case of releasing blockages, identification. So I work quite specifically on identifications. Who do we have within us? Okay. You want to translate? Yes, because when you say too much, I can't remember. So okay. Atsiprašau, kad ne viską galiu tiksliai išversti, nesu profesionali vertėja. Moteris ateina dažniausiai jaučiasi neorgazminės ir jos ateina pajausti, iš tikrųjų pajausti save. Tai nėra tik tai apie orgazmą, bet tiesiog pajausti save, ar tai būtų sąmoningai, ar tai būtų nesąmoningai. Ir per procesą, paleidimo procesą, jos atsikrato to, ko nereikia ir išjaučia visus jausmus. Okay. So through my journey, I've gained many tools to work with. My background is body work, so various forms of massage, dance, martial arts. So there's quite an array of techniques that I have worked with over the years. And aš turiu labai daug įrankių per daug metų, kurie yra labai veiksmingi. Tai būtų nuo afrikietiškų šokių iki masažo, iki tantros masažo, trampeto, psichosomatijos, paleidimo technikos. Oh no, I'm doing it. Yeah. Sorry, I just got interrupted there. Yeah, so I've lost my thread now. What's the big issue she faces when she comes to you, and as a result of those techniques, what you said, what the results? Yeah, so for many women in our society, they are in male identification. Obviously, this is something that people have taken on, usually quite unconsciously, and it is a case of bonding with the most dominant person in the environment on a subconscious level. Dažniausiai moteris, ką jos priėmė, of course, over through vyrišką identifikaciją, vyrišką energetiką ir jos dažniausiai tai priėmė per šeimoje, kuris buvo stipriausias žmogus, dominuojančios žmogaus energiją. So the processes that I use are helping to bring these to the conscious mind, to the awareness, these identifications. And when you can release these, sometimes in the moment, sometimes with some form of work to break the identification, if that's in the consciousness of the person. But when she comes into this identification, that means she cannot feel orgasm, right? That's the because she's not in her core being. She's not in her core authentic being.
Problema when you, moteris, kai jaučiasi vyriškoje energijoje, kad jinai nejaučia orgazmo, tai dažniausiai susiję yra su to, kad kontrolė neatsipalaiduoja ir nepaleidžia. Aš čia jau asmeniškai iš savo patirties žinau. Ir visi šitie procesai moko atrasti tą tikrą, kaip vadinasi, core being, tą tikrą vidinę būseną kaip moters, identifikuoti, paleisti tas, kas nepadeda identifikacijai ir atrasti savo identifikaciją kaip moters tą energiją. Yeah, so when you've isolated these and released them, then you flow as yourself, you see. So Tai kai paleidi tas visas identifikacijas vyriškas, tada energetika tiesiog eina srautas to, kas tu esi kaip moteris. So with the male identification, obviously if it's strong, it can have, because when you identify with something else, somebody else, you take on the physiology and psychology of that person. Therefore, if it's a strong identification with the opposite sex, you will hold that physiology, and therefore this causes tremendous problems in the sexual area. So I've worked with many women who have been on hormone treatment, for instance, and all it takes is the awareness of the male identification to release that, and then you'll find that the physiology will balance. You'll become into your femininity, for instance, and the hormone treatment will be unnecessary. There are many issues. I need to translate because I already lost this, your thinking. Okay. Dažnai pas mane moteris ateina, kurios būna naudoja hormonų terapiją ir dirbant ir atrandant savo būseną, moteriškąją būseną, nebereikia hormonų, kad atrasti tą moterišką būseną. Paleidžia visas identifikacijas, kurios yra tiesiog tau nepadeda. Okay. So this is a very necessary technique that I use in working with people. Obviously, there are others: massage, energy work, and dance, for instance, cathartic movement. Can you talk a little bit more about the results in terms of what they experience, pleasure, fix their So health? this is what I was coming to. Okay. So the goal is to overcome pain with pleasure. That's the simple answer, really. Just to give somebody so much pleasure that any pain they hold is released. Na, tiesiog fantastika to, kad visi tie įrankiai, ką jis paminėjo, šokiai, tantrinis masažas, kūno darbas, tai body work, tai taip neteisingai gal išsiverčia, bet visa ta terapija padeda tiesiog atrasti per malonumą, paleisti skausmą, atrasti malonumą ir paleisti skausmą. Tai dažniausiai mes paleidžiam skausmą, kada skauda arba jo laikomės. Ir tai dažniausiai siena ir yra. Tai ir trukdo pajausti malonumą. Ar tai būtų lovo, ar tai būtų gyvenime. Tai per tos procesus mokiniesi ir mokini savo kūną, psichologiją ir emocijas atrasti malonumą. Tai va, tas norėjau paakcentuoti tą terminą, kad čia mes ieškom malonumą ir per malonumą užgydom savo žaizdas ir jas paleidžiam. Okay, the only other thing I want to talk about is giving and receiving. Mm-hmm. So many of us are givers or receivers. And again, this can pertain to who we've identified with and what our society has taught us.
So obviously we want, for many, the dream is to be a balanced giver and receiver. So Labai a lot of svarbus aspektas, ką noriu pakalbėti, tai duoti ir imti, ar ne? Kad būtų balansas ir mes dažniausiai turim to išmokti ir gyvenime galbūt geresnė esam priimdami, bet reikia išmokti ir duoti. Čia energetiškai kalbam duoti. Okay, I think that's enough. Okay, and I'll just sum up a little bit on based on my experience. Truputėlį gal vertimas nebuvo toks išsamus, jeigu anglų kalbos nesuprantat, jeigu suprantat, tai gal ir pajauti daugiau patį gaviną. Bet visa idėja šito video yra, kad suprastumėt, kad neužtenka vien paskaityti apie tai Ošo knygose ar dar kažkokiuose aprašymuose, kad jeigu tu iš tikrųjų nori paleisti savo skausmą ar atrasti malonumą kaip moteris, tau reikia eiti giliau. Tu turi pasirinkimą užspausti ir jį laikyti dar labiau, ir tai Lietuvoje matau vaikšto labai gražių daug moterų, kurios tiesiog laiko savyje užspaudus išorę, daugiau investuoja uždėti tą kaukę, kad man viskas labai gerai, čikiai. Bet jeigu paleidus tą skausmą, atrandi visai kitokią būseną, tada nebereikia laikyti ir investuoti tų kaukių ir maskių, bet tiesiog jausti malonumą. Ir apie ką Gavinas labai daug kalba čia ir aš suprantu, nes dariau visas terapijas Tailande su juo, kad tu taip mokaisi atrasti malonumą per visas tas terapijas ir praktikas, iškratyti tą energiją, kuris sėdi tavo žemesnėse čakrose, kuris spaudžia tau kaip moteriai smegenis ir gadina tiesiog malonų gyvenimą, kad per tas terapijas, per tantrinį masažą, šokį, trimitą, visas tas praktikas fiziškai atrasti malonumą ir apsivers tavo gyvenimas tiesiog aukštyn kojom, nes tu pradėsi mąstyti kitaip, tavo proto gale pasikeis mąstymas ir optimizmas. Tai išsamiau kalbant, tai nėra tik tais mažas žingsnelis link seksualumo lovoje. Tai iš tikrųjų yra didelis žingsnis link keitimosi tavo gyvenimo. Ir tai yra kelionė, tai yra ilgas procesas, visiems skirtingai, mano buvo galbūt ilgas, kad tai atrandi kaip svogūną lupdamas tos skirtingus lygius ir atrandi tą malonumą ir paleidi kiekvieną kartą kažką, kas tau nepadeda. Tu atsirandi čia ir dabar būsenai, ne tik gražiuose pokalbiuose, knygose, kur labai daug prirašyta ir niekas nesupranta, kas tai yra iš tikrųjų. Ir seksualinė energija, ta gyvenimo energija yra tokia kaip bomba, kuri tau nebeleidžia apsimetinėti ir vaidinti, kad tu pasiekiai, nes tu prisiskaitai aukštų frazių. Tu tiesiog čia ir dabar tai darai, nes tiesiog tai yra, tave perima šitą energetiką ir tu turi su tuo dirbti. Ir kai tu pradedi matyti rezultatus, tu nori žengti ir toj kelionėj toliau, nes tai yra link sąmoningumo, link dvasingumo kelionė, tai nėra žemo lygio seksualumas, tai yra sąmoningumas, sąmoningas seksas, tai tuom ir skiriasi. Ir man atrodo, visa ta pandemija ir visa tai rodo, kad kelio atgal nebėra, yra kelias į priekį ir sąmoningiems žmonėms tikrai palengvės šitas gyvenimas, šita kelionė. Tai kviečiu merginas pasidomėti tą temą. Gavinas svečiuosis Lietuvoje, bus turbūt paskelbta data kažkada konkrečiau. Aprašymas pridėtas ir jeigu turi klausimų, rašykit man ar Žydrūnui, tai žodžiu kelionė prasideda. So the journey begins and that's what we end with till soon. And we end wishing everybody lots of pleasure. Yes, lots and lots of pleasure and full body orgasms.